Labas rytas, šeštadienio rytas. Na ir aš kaip kiekvienas normalus žmogus einu dabar į parduotuvę nusipirkti pieno ir pasižiūrėti, ar galiu išsinuomoti ledkirtį. Standartinis šeštadienis, tai manau, čia visi tą patį daro gyvenime. Ieško nusipirkti pieno ir ledkirtį išsinuomoti. Jo. Mažas miestelis, tai turėčiau viską po ranka rast. Dar tarp kitko, vakar parašė vokietis, kad jisai čionais planuoja atvažiuoti. Šiandien arba rytoj, nežinau. Ir norėtų kartu kopti su manim į ugnikalnį. Štai va šitą, rupėkų. Žus, va saulė plieskė. Bet žiūrėjau orus, tai tuo turėtų čia neauktis pakankamai. O ir tai stipriai lietus kalt. Bet vat, niekad nežinai. Teoriškai, jeigu šiandien būčiau išmynęs kokią penktą ryto, tai jau būčiau viršūniai. Nu žodžiu, bet pirmajam bus gerai čia. Turėtų būti neblogai. Tai jo. Sako, bet aš kačių neturiu, tas vokietukas. Skolinu aš dabar kaip tik pasižiūrėti ledkirtį įsinuomoti, kokią kainą ir kaip kas. Ir paklausti dėl kačių. Nes aš pats turiu, jisai neturi. Tai gal prisijungs kopt. Nežinau. Miestas bunda. Čia kažkokia jo miestelio šventė. Kažkas čia vyksta, kad tas ir kempingas pilnas. Nes kas liečia slidinėjimo centrą, tai sakė, tik už savaitęs atsidarys. Tai čia šitie žmonės visiškai nesusiję su slidinėjimu ar kopimu į ugnikalnį. Nu va, činais. Šitą parduotuvėlę viską pardavinėja, tai gal jie ir nuomuoja. Pabandysim paklausti. Būtų labai super. Ledkirtis, manau, praverstų visai. Bet nesinori 105 eurų mokėti už ledkirtį. Dėl paskutinio ugnikalnio. Hi. I'm thinking maybe it's possible to rent here ISAX. Yes. You renting? Yep. Yeah, cool. You're working on Sundays? Yes. Tomorrow? Yes. Because I'm planning to climb in the morning of Monday. Yep. It's good weather. So expecting snow tonight. Yeah, no. Yeah. I know. I have crampons, have for Garmin and Reach and so on, just don't have X. Yeah. Because I'm cycling around yep. New Zealand with bicycle. Yeah. So it's just pointless for one mountain to buy ISAX. Yeah, yeah, yeah. But it's very, very icy up there at the moment. Yeah, yeah, no, yeah, no, no. Yeah, yeah, yeah. But just, I've been on Taranaki a few days ago. Oh, okay. Also really icy on yep. the top. Yep. So, yeah. And what is the price for, how you're counting? It's 20 bucks. Per day. Yep. Super. Tai kaip ir viskas okay. Nuomuoja viską, ką turi, tai ledkirtis dienai tiek pat, kiek ir katės dienai 11 eurų. Tai sako, jeigu kopsi pirmadienio rytą, tai ateik rytoj, sekmadienio popiet, išsinuomosi ir popiet pirmadienį atiduosi. Skamba tikrai gerai. Taip pat jo, katės irgi 11 eurų. Nice. Tai kaip ir okay. Jo, turėtų vieno ledkirčio užtekti. Jau dviejų retai kada reikia, nebent jau ten vertikalė sieną lipi, bet čia to neturėtų būti. Šiaip miestelis visai gyvas, nu aišku, šeštadienis iš kitos pusės, toks kurortinis matosi, slidės,
Redučiai, dviračiai, ledkirčiai, žodžiu, viskas. Max. Tai toks jo, tikrai kaip ir buvo ženklas vakar. Kalnų miestelis. Tai gyvybės yra, bet man šiandien polisis. Noriu biškį atgyvint kojas prieš ugnikalnį. Visgi paskutinis šito kelionė, šito viršūnė. Tai reikia saugiai ir užtikrintai užlipt ir nusileisti. Su kompanija pažaidėm biškį pingpongą. Prisiminiau, buvo smagu. Dabar galvoju, turiu belė kiek maisto, reikia viską kepti, valgyti. Va šokoladinį pieną kalu. Įkaitinau griliuką. Dabar kiek čia? 100-200 laipsnių. Nežinau, čia daug, nedaug. Ir 400 Fahrenheitų. Tai atrodo visai karšta. Bandysim kepti. Kiek žinau, 3 minutės vienas šonas, 3 minutės kitas šonas ir viskas susteiku, kaip ir tiek. Bet jeigu nepavyks, tai vis tiek mėsą iškeps, svarbu gal nesudeginti. Turim 4 gabalus, dabar vieną išsikepsiu, pasižiūrėsim. Trys minutės. Kapsi. Visko čia yra, replyčių, šepetukas nusivalyti. Patogiai. Gerai padaryta. Šneiklės apversti. Viskas super. Ir nemokamai, nes buvo kempingų, kur šita paslauga kainuoja. Taip pasme, turi papildomai susimokėti už ten 15 ar 20 minučių, kad galėtum kepti. O dabar čia viską reikia išnaudoti. Ir tai kada galiu tokią galimybę turėti. Hebra čia žiauri juda, aš kaip suprantu, ar tai šimtadienis, ar skambutis, kažkas čia. Ar univero baigimas, kažkokia žodžiu mokslo pabaigimo šiandien aš supratau. Tai čia šiandien vakare visi bus tūts, tūts, sakė muzika, gatvė net uždarys miestelį. Rimtai. Tai vis ateina šiandien darbuotojai kempingo, sako nebijok, čia ne visą laiką tai būna. Sako viskas gerai, normaliai. Ir 3 minutės baigėsi. Bandom žiūrėt. Ir atverst. Kaip čia atrodo. O, blema. Nu, iš ko šalėjaus tai neturiu. Gerai. Kitos 3 minutės. Tęsim. Eksperimentuojam. Ko mes skubam? Bandysim. Su vienu nepasiseks. Yra dar 3. Neturiu jokio garnyro. Galvau gal kukurūzų norėtų nusipirkti, labai norėčiau įsikepdėt. Gal vakarienį pasiliksiu, nes šiaip tai maisto, sakau, yra. Tai reikia bandyti suvalgyti viską, nes paskui čia gendaisai negerai. Žiūrėkit, kokį pieną turiu. 1,5 litro šokoladinio bambalį. Skanus. Ant dviračių tai tokių neperko, aš svoriu mažesnius bandau, bet kai dabar yra kempingėlis ir patogu viską, tai reikia vartoti, užsikrauti ir duoti biškį kojom energijos. Viskas baigėsi 3 minutės, vėl 200 laipsnių. Pasižiūrim, ką aš čia gavosi, ar nesigavo. Mėsytė. Pabandom papjaustyti. Čia per plonas steikas, kad būtų toks gražus pjovimas su viduje kraujo. Tai panašu, kad gavosi labiau iškepta negu neiškepta. Bet šis kraujuko yra. Man tinka. Aš tik tiesiog noriu suvalgyti kažką. Kažkiek raudonumo yra.
Jeigu taip žiūrint iš šono. Jo, ką aš žinau. Man gerai. Super. Garnyras nepamaišytų, bet bus gerai taip. Nu ką, vakarėja. Kebra jau baigė čia visais kostiumais persirengt. Nuo vežliukų ninzių iki bananų, žodžiu. Smagiai, smagiai. Šiandien čia visi, o aš tai ilsiuosi. Pasižiūrėjo filmą, aš štai čia nais yra toksai va bendras laužas. Jų du yra per visą kempingą. Šiaip nedidukas, lyginant su kempingo dydžiu, tai taip kukliai. Na, bet telikas, viską. Foteliukai, daug rozečių, bet negalima nei valgyti, nei gert čia nais, tai kaip ir labai nepapietausi. Bet va taip šiltai pasėdėti, kondiškė šildo, fainai. Man čia nais yra prabanga šiltai pasėdėti patalpoje, tai laukia aš atsibūnu dieną naktį. Tai man smagu tiesiog prie kompo pasėdėti, paskaitinėti kažką. Gal dar išeisiu miestą, nežinau, žiūrėsiu. Daugiau vokietukas nieko netrašė ir neparašė, tai nežinau, jam pavyks atvažiuoti iki čia. Ar ne, ar spės iki pirmadienio, nes aš taip nelauksiu. Reikės iš čia kokią penktą rytą išvažiuoti, kad jau po šešių būti aikštelį ir pradėti kopimą. Nes jau negaliu praleisti, nes rytoj lyja, po ryt langas toksai va pusdienio ir paskui vėl debesis ir lietus, kaip ir. Tai čia jau net ir valandos tikslumu kartais turi būti tam tikroje vietoje, kad suspėtum. Angliavandenių dozę, su sūriu, išsikrausim, kažkaip jau miego traukia, šiandien reikės anksčiau eit miegot. Karts na kartą gaunu klausimų, ar nebijai to palikti, ar ano nebijai palikti, tai dviračio, tai daiktų ten prie parduotuvės, palapiniai, nu nesvarbu. Tai va, žiūrėkit. Bičiukai tūsina, telefonas kraunasi, jie kažkur išėję, dingę. Ramu, ramūnas. Nežinau, žmonės čia turi gyvenimus, turi ką veikti ir tas nusikalstamumas čia, manau, apskritai jisai bendrai mažėja civilizuotose šalyse, tai kažkaip kitas dalykas, aš visą laiką pasakau sekėjams, ko jūs tikitės, ką aš galiu prirakinti, taip aš dviratį galiu prirakinti prie stulpų, prie medžių, bet visi daiktai tai nebus prirakinti. Visų daiktų neštis puntais į parduotuvę irgi neprisinešiosi. Tai kaip ir nėra plano B iš tiesų. Turi arba palikti, arba, nežinau, vežiuotis maistą po savaitėj kokiai, kad paskui kažkur nišiniai parduotuvėlį galėtum sustoti ir apsipirkti, kur savo dar akiratį galėtum matyti dviratį. Nu žodžiu, labai komplikuota. Tai darai, kas belieka, tiesiog palieki ir eina apsipirkti. Tai čia tai va irgi kompanija. Kraunas telefoną ir neapsikrauna. Eina tūsinti. Turbūt kitas tiesiog mentalitetas žmonių. Viskas, jau einu miegot. Pusė dvylikos. Prie kompo atsėdėjau. Nu, bet panašu, kad visai kaip ir susidėliau visus 25-osius metus savo kelionių. Tai kiti metai kaip jau užsiplanuoti. Va tą ir veikiu prie kompiuterio. Tai, bet smagu. Turėtų būti visai geri metai. Nu, dabar pabaigiu plauti indus. Einu lisėtis. Ir rytoj laukiam lietaus. Turėtų lyti nemažai. Bet čia visko gali būti.